Sparčiai bėgant metams keičiasi ir vaikų kartos. Ugdymo tėvams platformos Y tėvai įkūrėja edukologė Vaida Podelienė atskleidė, jog Z kartos vaikai užaugo naudodamiesi internetu. Tai Z karta yra ta karta, kuri tikrai drąsiai reiškia savo nuomonę, ieško savęs, drąsiai keičia darbus, ieško ir keičia savo vis naujas profesijas. Labai išskirtinis bruožas Z kartos yra tai, jog tai karta, kuri labai puikiai reikalavo savo teisių, bet užmiršo savo pareigas. Z karta yra išlaikiusi stiprų ryšį su tėvais. Visgi dėl randamo internete tiek teigiamo, tiek neigiamo turinio išaugo šių asmenų nerimo lygis. Kai augo Z karta, įvyko, tarkim, garsusis rugsėjo 11-osios išpolis, kuomet buvo susprogdinti pasaulio prekybos centrai, po to sekė įvairūs susišaudimai mokyklose, sušaudimai koncertuose, tai juos privertė šiek tiek liūdniau pažvelgti į visą pasaulį ir jie pastebimas labai didelis depresijos šuolis. Z kartos vaikų suvokimą apie gyvenimą labai pakeitė socialinių tinklų naudojimas. Grožio kultas šovė į tikrai aukščiausias ir neregėtas aukštumas, nes visi pradėjo save suvokti visai kitaip. Tai tarkim, vien tik valgymo sutrikimo Z kartoje yra padidėję netgi 168%. Vaikų tas matymas internete, jog yra žmonės, kurie labai gerai gyvena ir nebijo tą parodyti ir tuo labai didžiuojasi, tai labai pakeitė jaunimo mąstymą, kad nori turėti viską čia ir dabar, be didelio įdirbio užtenka, tarkim, galbūt įkelti vieną linksmą filmuką ir aš jau tampu milijonierius ir gyvenu labai pasakiškai. Bet kai realybėje tai atsitinka tik labai retiems atvejams, tai vėl grįžtama į tą depresijos liūną ir vėl Z karta tampa tokia šiek tiek užsidariusi, kuriai reikia jau dirbti su psichologais, kad galėtų tą savo būseną šiek tiek pagerinti. Tuo tarpu alfa kartos vaikai atsirado nuo 2010 metų. Tai jau yra nebe internetinė, o skaitmeninė karta, teigia edukologė. Tai vaikai, kurie užaugo su apsipirkimais internete, kurie mato, jog visas gyvenimas, viskas vyksta jau skaitmeninėme pasaulyje. Tai Z karta tik po truputį viską atrado, bet alfa karta jau jos suvokimas, netgi įgimtas noras kažką bandyti per technologijas yra labai jiems natūralus dalykas. Ir alfa karta tai yra ta karta, kuri nėra jok suvokimo, kad tai yra skirtinga rasė ar tai yra skirtinga šalis. Pas juos suvokimas, jog tiek yra viskas atvira, tiek nebėra ribų, jog, tarkim, skirtinga rasė yra suvokiama, kaip vienam patinka makaronai, o kitam ne, tai lygiai taip pat ir rasė vienokia, kitokia ir tai yra tokie tiesiog savaime suprantami dalykai. Vaida Podelienė įvardijo pagrindinius skirtumus tarp Z ir alfa vaikų kartų. Jeigu Z karta galėjo keisti profesiją, tai alfa karta yra apskaičiuojama, jog turėtų pakeisti 18 darbo vietų ir profesiją iš esmės keisti netgi 6 kartus. Tai universiteto išsilavinimas nebebus tas toksai būtinas dalykas, koks vis dar yra dabar, bet svarbiausia, tai bus įgytos žinios. Ugdymo tėvams platformos įkūrėja pripažino, jog tėvams yra sunku suprasti dabartinių vaikų pasaulio suvokimą. Žvelgiant į brandą, seniau, tarkim, mokykla buvo įprasta, jog pradžia yra nuo 6-7 metų, tačiau alfa kartoje yra pabrėžiama labai akivaizdi ankstyva raida, todėl vaikus leisti anksčiau mokyklą tikrai yra labai rekomenduojama, nes jau jų suvokimas apie pasaulį yra visai kitoks. Pasak Vaidos Podelienės, alfa kartos vaikai labai nemėgsta vadovavimo, jiems svarbiausias yra bendradarbiavimas. Susitarimas su vaikais, užfiksavimas kažkokių taisyklių ir tas taisyklės kuriant kartu. Tai vadovavimas šiuo atveju, jog aš pasakiau, aš esu tėvas ir taip dabar bus, tai šitas alfa kartos vaikams tikrai labai labai nebetinka. Kitas dalykas, pagrindinis iššūkis tai tampa priklausomybė ekranams ir turiniui, kurį vaikas pasiekia internete. Nes tą turinį peržiūrėti jį tikrai reikia, nes šiuo metu turinys yra nuo iki ir vaikas ten gali rasti tiek dalykų, kuris tikrai gali sužaloti netgi vaiką. Vaikai susigūžia į tuos ekranus, jie
mato kitus, jie lygina save ir jų pasitikėjimas tikrai yra labai labai žemas. Ir kitas pagrindinis dalykas, ką labai žvelgia mokslininkai ir tarkim, netgi po alfa karta sekanti bus gama karta, tai ten iš viso drastiškai bus matomas gyvenimo įgūdžių trūkumas. Ugdymo tėvams platformos įkūrėja teigia, kad yra svarbu kalbėti ir suprasti, kokie yra dabartiniai vaikai bei kokiame pasaulyje jie gyvena. Šiandieniniai alfa kartos vaikai dirbs darbus, kurių šiai dienai nėra. Tai yra planuojama, jog apie 65% darbų bus tokie, kurių šiai dienai net nėra. Todėl tuos vaikus parengti tikrai yra labai sunku. Tai tarkim, kalbant apie švietimo sistemą, mes turime suprasti, kad tie vaikai yra kitokie. Ir švietimo sistema, kuri yra dabar, alfa kartos vaikams yra visiškai netinkama. Indrė Grigalevičiūtė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.